Labas visiems, šiandien yra 29 diena, sausio. Taip, turiu likusios kavos dar nuo ryto. Taip pat mano ranka. Nu, žodžiu, išbandžiau šitą Art Deco nagų laką. Man labai patinka spalva. Tokia neutrali, rūžava. Šiaip, aš turiu kitą Art Deco nagų laką, kuris yra... šitas yra tiesiog šviesesnis nei šitas, tai va, bet man jie labai patinka ir kokybė tikrai nebloga, tai labai rekomenduoju ir dabar droja kaip tik yra didžiulės nuolaidos, tai rekomenduoju užeit pasižiūrėti. Šiandien aš turiu fotografuoti šitą lūpų šveitiklį su citrinom, planuoju daryti apžvalgą ir galvoju gal dar kažką turėsiu iš makiažo, ką galėčiau nufotografuoti, aprašyti. Tarkim, pavyzdžiui, šitą Art Deco tušą ar pudrą šitą. Nes aš jų dar neprašiau, kas yra šiaip keistoka, nes šie produktai yra vieni mano mėgstamiausių. Tai apie juos, manau, aprašysiu ir turėsiu nufotografuoti. Žodžiu, o kitas dalykas, tikrai turiu paskaityti šitos knygos daugiau. Ir taip pat turėsiu pradėti savo vasario bullet journal prieš. Tai tokie planai šiandienos yra mano. Žodžiu, tai turiu du laimus, turiu vieną citriną ir dabar kažkaip turiu gražiai sukomponuoti būtent šitą lūpų šveitiklį, tai net nežinau kaip čia bus, nes viena tokia gelta, nežinau, man kažkaip šitas geriau atrodo. Žodžiu, bet turėsiu pagalvoti kaip ką padaryti, tai dabar bus tas kūrybinis visas darbas, kuris vyksta už mano visų nuotraukų ir panašiai. Na va, tai sveiki visi. Šiandien yra 30 diena sausio, oh my god. Rytoj bus paskutinė 31 diena sausio, tai reiškia pirmas mėnuo 2021 metų baigtis. Nu žodžiu, bet dabar tvarkausi kambarį, tai turiu šitą kampą sutvarkyti. Ir atrodo viskas gerai, ane? Na, jo, reikia pravalyti su... būtent skyšius skirtų valyti stiklą, nes čia yra šiaip stiklas, tai bet čia tą stalą visą reikia sutvarkyti. Na, pono Miausiai gal tvarkyti ir nereikėsi, ne? Pono Miausiai, galit pasiekti Instagramą pono Miausiai. Ir kadangi jo kailiukas yra juodas, tai tiesiog čia pilna yra juodų plaukų visur. Nu, žodžiu. Bet tikriausiai svarbiausia yra susitvarkyti visą šitą vietą. Taip pat reikia pagalvoti, apie ką aš maždaug darysiu savo savaitę šį laivą, apie ką aš kalbėsiu, kokia tema. Tai vat pasižiūrėsiu, ką jūs prirašėt, gal iš jūsų kažkokių temų pasiūlytų išsirinksiu. Tai va, tai štai ką aš dabar veiksiu ir dar planuoju eiti į lauką. Tai parodysiu, koks oras nuostabus. Kaip matot, visos šakos apsnigtos, labai stipriai mes dar papurtėm truputį, nes visai šakos nulenktų, nulūžtų, tai štai ką mes darėm, bet dabar sninga ir sniego pilna, tai būtų labai linksma kažkur pačiažinėti su rogutėmis. Gaila, kad pavėlavom, bet sniego senio nebenulibdysim, nes turėtų būti kažkur nulinė temperatūra arba minus kokie vienas, tai tada kažkaip dar palipdytume, bet kadangi yra minus 4, tai nesilipdo, byra visas sniegas, tai va. Taip pat aš nesu tikra, kad jums rodžiau, bet turiu pasakyti, man šitas stalčiukas labai pasiteisino su savo, sudėjus savo mėgstamiausias kasdieniniam makiažui produktus, ar kuriuos norėčiau užbandyti daugiau sunaudoti jų, tai labai irgi jums rekomenduoju. Man tai labai fainiai ir linksma ir tada čia atsirado žymiai daugiau vietos. Po prasivalymo, tai būtent tą vlogą paliksiu aprašymą,
arba štai čia bus į raidę, ar jūs galėsite paspausti, pasižiūrėti, tai taip pat komentuokit, ar jūs irgi gan dažnai prasivalot savo makijažo kolekciją, nes aš tai pastebėjau, kad pas mane kas 3 mėnesius būna plus minus tas makijažo prasivalymas, tai kad maždaug jeigu kažkokie tušai irgi būna jau sugedę, dažniausiai pasibaigę, tai vat, nu, žodžiu, tai kas 3 maždaug mėnesius būna makijažo prasivalymas pas mane. Tai va, bet čia yra mano mėgstamiausi produktai, nežinau, gal kažkada darysiu tokį video, kaip mano favoritai, kokie yra mano produktai ir panašiai. Noriu pasakyti didelį ačiū, kad žiūrėjai šitą video iki galo, tikiuosi, tau patiko, jei patiko, būtinai paspausk like, prenumeruok mano kanalą, kad nepraleistum kitų mano video ir susitiksim kitam mano vloge. Čiau!